Yes. Labas vakaras. O, kaip faina, kaip smagu. Iš tiesų, gerai, kad aš buvau pas jūs viduryje, tai mačiau, kad tikrai yra nemažai žiūrovų susirinkę, nes apšvietimas labai spigina į akis, bet dar kartelį pabandysiu pasisveikinti, nes įsveikinom beveik visą vasarą. Ne? Tai labas vakaras. Džiugu, malonu, faina, smagu, ar ne? Vasara bėgo, ėjo, lėkė ir prabėgo. Atėjo ruduo. Bet ruduo mus visus vis dar lepina, sutikime su tuo, ar ne? Iš tiesų, puikus oras, nesijaučia, kad jau ruduo, na galbūt čia ne, šiek tiek labiau, bet spalio mėnesį tie, kas labai laukite rudens, yra kas laukia rudens? Ne, suratau, bet jis neišvengiamai ateis. Taip, vasara, prisiminimai, atostogos, jūra, kelionės, vasaros darbai, viskas tik liko sentimentaliuose prisiminimuose iš ties, ar ne? Bet Baisogalos kultūros centras iš tiesų pradeda naują renginių sezoną. Tai mes su didžiulė šypsina sakome jums žiūrovui sveiki sugrįžę. Ir čia vieta jūsų plojimams. Sveiki sugrįžę! Ar pasiūdote šios salės? Ar pasiūdote renginių? Ačiū jaunimui atviram, kuris sako ne. Bet neišvengiamai žinokite, visko bus tikrai per rudens, žiemos, pavasario sezono daugybė renginių, tai mes labai labai lauksime jūsų, nes koks kultūros centras iš tiesų be žiūrovų, ar ne? Taip be jūsų, tai mes labai labai maloniai kviečiame į visus renginius. O šią vasarą iš tiesų vienas tikriausiai didžiausių, reikšmingiausių ir skambiausių renginių buvo visą Lietuvą aprėpusi, šimtmetį minėjusi dainų šventė, kad giria žaliuotų. Čia iš visos Lietuvos sugužėjo atrankas praėję meno kolektyvai. Ne visi ten papulti gali, tai komisijos peržiūra praėję ten patenka kolektyvai. Džiugu, kad Baisogalos kultūros centre tokių kolektyvų yra net 4. Paplokime kolektyvams, kurie dalyvavo dainų šventėje. Ta pirmoji renginio dalis bus būtent apie tai, apie dainų šventę. Jeigu kažkas negalėjote nuvykti į dainų šventę, tai žinokite, dainų šventės fragmentai atvyko pas jus. Ar jūs tam pasiruošę? Tuomet pradedam, plojimai!
gyvybės medis, pasaulio medis, visatos tulpas, kosmoso ašis. Gyvybės medis, kurio kamienas vyriškas pradas, veda į dangų, o besiskleidžiančios šakos moteriškasis pradas, jungia jį su žemiškąja gyvybė. Tai žinių, išminties, pažinimo, amžino gyvenimo medis. Visa, kas gyva ir negyva, yra jis, taip pat ir žmogus. Žmogus medyje, medis žmoguje, reiškiasi medis žmogaus gyvenime, visur ir visada. Ką begalvotų, sakytų, ar darytų, šiapus ar anapus, žmogus jaučia medį. Įprasmina medį sodžiuje ar kapuose, dainose, šokiuose ir apeigose. Jis saugo ir garbina. Vienas be kito nebūna. Žmogus dar pilnai nesuvokia sodą, kuriana ugnį, dalyje medų, tiesia tiltą, veria vartus, pro kuriuos nusiprausęs gyvybės vandeniu, ant kalnelio atsistojęs, dangų pasieks. Toks tas gyvybės medis.
ir rieda žmogaus medžio gyvenimas. Ieško atsakymo. Medžio tiesą pažinti trokšta. Medžio tiesa priedermė. Išleisti šaknis, stiebtis, krauti žiedus, vesti vaisius, duoti šešėlį liaunam medeliui. Stovi medis pasaulio centre. Viršūniais remia dangų, šakomis apgobia visą, kas po saulę, šaknimis siekia žemės gelmes. Jo viršūnėje saulė, mėnuo, žvaigždės, paukščiai, šakose gyvuliai, žvėrys, o iš po šaknų trykšta gyvybės ir išminties šaltiniai. Kai medis lapoja, sužaliuoja, pražysta gėrio žiedai ir užauga, sunoksta kūrybos bei tikėjimo vaisiai. Ant jo viršūnės nutupia dvasios paukščiai. Jis pramuša žemiškus lygmenis ir iškyla į dangiškasias erdves. Medis tampa jungtimi tarp šiapus ir anapus, tarp dangaus ir žemės, tarp žmogaus ir dievo. Taip atsiveria ateitis. Saulės tiesa – šviesti ir šildyti. Žmogaus tiesa – gyventi čia, kur auga medis ir teka saulė. Bandyti susiderinti, iki jautriausio virpesio susistiguoti su pačiu savimi ir gyvybės medžiu. Tekėti, tikėti. Būti darnoje, doroje. Kitaip žmogus negalės gyventi čia, kur auga medis. Žmogaus dermė – sutapti su pasaulio medžiu ir tapti visatos ašimi.
esame dainų šventėje. Mes ne vienas iš čia esančių dalyvavome ne pirmą kartą. Ir sugrįžtame netgi į vaikystę, į jaunystę, kai mėgame mokyklų sporto salėse, kai kalbame iki paryčių, pietaujame ant žolės. O kai tavo balsas susilieja su tūkstančiais balsų į vieną, pajunti, kad širdis dainuoja mūsų mažajai Lietuvai. Aušė širdį, rojaus balsais, Dievo sardį. Thank you.
šitą šventę nebūtų tokia, kokia jinai įvyko. Ir kuri vainikuoja netgi indė šitą šventę pavadinimą. Kad gerai žaliuotų, o čia kur gerai žaliuotų. Tai prašom visus kartu, kas esate dainavę, dalyvavę. Tai prašom kartu su mūsų dalyvavę. Pirmoji dalis baigta, plojimai. Gražu, be proto gražu. Matėme keturis kolektyvus. Žinote, kuriuos? Raskila, Žolinėlis, meno vadovė Jūratė Kačkevičienė, plojimai. Choras Naktikovas, Neringa Bernadiskienė, meno vadovė ir Žvangulis, Vilmas Lainauskas. Taip, keturi kolektyvai, kurie važiavo į Vilnių, atstovavo Baisogalos kultūros centrą, tai didžiausi plojimai dar kartelį žiūrovai meno vadovams, kolektyvo nariams, kad jie atvyko ir dabar aš norėčiau pakviesti į šią sceną
skambant jūsų plojimams meno vadovus, tai Neringa Bernadickienė, Juratė Kačikevičė, Vilma Malinauska ir žinoma, koncertmeisterė Rasa Vaikauskaitė į sceną. Jeigu galime, tai plojame. Taip, Juratė. Širdingas ačiū, taip. Raskila ir Žolinėlis. Dainų šventė. Prašom. Sulauksime visų. Kviečiame Vilmą Malinauską. Neringa Bernadickienė jau štai čia. Vilmas Malinauskas. Aš dar sakiau prieš šiandien, sakau, Vilmai, nepabėgite, nes dar kviesime į sceną. Taip. Gerai. Jeigu jūs nieko prieš Juratę, kad nebūtų tos nejaukios tylos. Ar daug reikėjo be mėgių naktų surepetuoti? Daug reikėjo šaukti, repetuoti. Kaip buvo pasiruošimas? Kas buvo sudėtingiausia? Iš tikrųjų, tai nemiegojom Vilniuje. Čia tai miegojom kaip tūzai. Repetavom, miegojom, valgėm, tėvai maitino vaikus, globojo, o ten jau savaitę nemiegojom, šokom ir vėl šokom grįžę ir paskui vėl kėlėmės, tai viskas gerai, smagu. Labai fain. Taip, ir Vilmas Malinauskas, maestro, kviečiame jūs į sceną, plojimą jums ir Rasą Vaikauskaitę. Taipogi norėtumėm pakviesti koncertmeisterę ir kviečiu į sceną Baisogalos kultūros centro direktorę Erika Liukienę. Tarti žodį. Scenos grandai, o taip nejaukia, ar ne, scenai, nu, visada yra paprasčiau, ar ne, tikriausiai. Būti taip, ir Erika, žodis jums. Ačiū. Labas vakaras, mėlyjei. Aš manau, kad nesuglysiu šiandien sakydama, kad šiandien mes susirinkome čia ir mūsų subūrė pats, ko gero, jautriausias renginys, ar ne, kuris mums parvežė į namus pačias jautriausias emocijas, gražiausius jausmus. Ir iš tiesų šiandien renginio vedėjo žodžiuose pasakyta tiesa, kad tie, kurie negalėjome dalyvauti dainų šventėje, dainų šventė atvyko pas mus. Atvyko pas mus su savo emocijom, išgyventais jausmais, potyriais, įvairiausiam kitom akimirkom. Taigi, norėčiau šiandien pasakyti šitiems garbiems žmonėms ir jų vadovaujamiems kolektyvams, jų nariams, tokiais žodžiais, kad, sako, mylėkime meną, tausokime meną, įsileiskime ir studijuokime. Todėl, kad tik tas žmogus, kuris jaučia meną, kuris gyvena menu, iš tiesų savo gyvenimą nuspalvina pačiom tauriausiam spalvom. Mes, kurie jaučiame ir dalyvaujame meno kolektyvų veiklose, iš tiesų savo gyvenimą apdovanojame pačiomis tauriausiomis emocijomis. Taigi, šiandien dėkodama mūsų kolektyvo visiems meno vadovams ir koncertmeisteriai Rasai, noriu pasakyti, kad jūs esate šitų kultūros centro kolektyvų, žmonių ir viso miestelio pasididžiavimas. Kodėl? Todėl, kad jūsų rankose atsiskleidžia kiekvienas talentas. Ir visi tie, kurie net nežino, kad turi talentą, apsilankę Baisogalos kultūros centro meno kolektyvų veiklose, iš tiesų atranda save. Nebebijo scenos, išmano šokio meną, muzikavimą, dainavimą ir visus kitus sielai įdomius dalykus. Taigi šiandien aš noriu perduoti jums pačius gražiausius linkėjimus ir pačius didžiausius sveikinimus nuo Baisogalos kultūros centro kolektyvo. Na ir aišku, savaime dar turime likutį dovanų nuo Radviliškio miesto šventės, per kurią buvo mūsų kolektyvų vadovai apdovanoti padėkos raštais ir dainų šventės ženkleliais. Bet vienas mūsų kolektyvo meno vadovas nesudalyvavo, tai šiandien jisai gaus didesnę dovaną šiek tiek negu kitos moterys. Taigi, ir taip pat dar noriu pasakyti, kad ir koncertmeisterę taip pat apdovanot kviečiame. Bet aš nežinau. Kažkur yra, ar ne? Tai mes dar, manau, ją sutiksime. Taigi dabar noriu pagarsinti Radviliškio rajono savivaldybės mero Kazimiero Račkauskio padėkos raštą gerbiamam maestro Vilimui Malinauskui už Radviliškio krašto garsinimą, dainų švenčių tradicijų puoselėjimą ir dalyvavimą 2024 metų šimtmečio dainų šventėje, kad giria žaliuotų. Jums įteikiamas mero padėkos raštas ir dainų šventės ženklelis.
kad jau pradėjom nuo maestro, tai noriu nuo Baisogalos kultūros centro padovanoti jums šią puokštę gėlių, kuri jums simbolizuotų nuolatinį pavasarį širdyje, kūryboje ir gyvenime. Taigi ačiū labai jums ir nuo viso kolektyvo pats nuoširdžiausias palinkėjimas šitoje gėlių puokštėje. Kadangi moteris dalyvavo ir jau gavo padėkos raštus, tai nuo Baisogalos kultūros centro noriu padėkoti choreografijos mūsų meistrei ir vadovei, kuri iš tiesų Baisogalos krašte praktiškai pačiupinėja kiekvieną jaunuolį nuo mažumės iki tol, kol jis užauga. Ir šiandien mes turime unikalią galimybę stebėti scenoje kartas. Kada labai gražu, iš tikrųjų net ašarą įspaudžia, kada šoka maži vaikai ir greta, taip pat čia ir dabar vėlgi šoka jų mamos. Taigi ačiū jums labai už tai, dėkojam, kad esat ir tikimės ir ateity, kad užteks jėgų, kūrybinio polėkio ir aišku savaime ištvermės, būrent didžiulius kolektyvus. Ačiū labai jums. Mes grojam, mes šokam, bet mes lygiai taip pat turim dar vieną puikią meno vadovę, kuri iš tiesų miesteliui dovanoja pačias gražiausias akimirkas. Ir šiandien mums yra labai didelė garbė, kad mes turėdami mažą miestelį, nelabai didelę bendruomenę, turime galimybę turėti čia chorą, aišku, savaime ir kitus kolektyvus, bet šiandien jums yra šitos gražiausios gėlės nuo mūsų visų už tai, už darbą, už tai, kad jūs plušote, pati girdėjau, tikrai nuoširdžiai pasakysiu, plušote ir tas jūsų darbas atpirko iš tiesų pačiom geriausiom emocijom jums patiems dainų šventėje. Na ir aišku, čia mūsų scenoje, šiltoje scenoje. Manau, kad namuose scena yra šilčiausia. Ačiū, Neringa, tau. Taip pat šiandien noriu perteikti mūsų seniūnės Renatos Masiulienės padėką mūsų kolektyvų vadovams ir patiems kolektyvams. Ir dabar noriu pacituoti. Radviliškio rajono savivaldybės administracijos Baisogalos seniūnija. Padėka Baisogalos kultūros centro meno kolektyvams ir jų vadovams. Už dainų švenčių tradicijų puoselėjimą ir puikų Baisogalos krašto pristatymą Lietuvos šimtmečio dainų šventėje, kad giria žaliuotų. Jis siunčia didžiulę nuoširdžiausią padėką. Deja, šiandien seniūnė negali dalyvauti renginyje, nes yra toli nuo Baisogalos, bet sakė, su meilė ir didžiausiais linkėjimais mūsų šauniems kolektyvų vadovams ir patiems kolektyvams. Ir siunčia ne tik padėką, bet ir šitą skanų didelį skruzdėlyno. Gal sugrįžo koncertmeisterė. Tai mes palauksim koncertmeisterės ir apdovanosim ir ją. Ačiū. Ačiū direktoriai, ačiū meno vadovams, plojimai dar kartelį, ačiū visų. Širdis dainuoja. Dainuoja visą Lietuvą. Daug pastangų, daug darbo ir tas matosi čia scenoje šį vakarą, aš manau, tikrai taip. Gerai, dabar antroji dalis, ar ne? Dainų šventė nuvilnijus, pirmoji dalis graži, rimta. Mūsų šventė nuskambėjo. O dabar antroji dalis tikriausiai daugam yra tekę dalyvauti Vilniuje kasmet vykstančioje knygų mugėje, ar ne? Nu, bent jau girdėjote, tai tikrai visiems teko, ar ne? Tai gerbiamieji, dabar mes padarysime kolektyvų mugę. Baisogalos, ne kolektyvų mugę, bet tiesiog atvirų durų diena. Praeitais metais vyko
ateina, neteina ir visą ką, bet mes antrąją dalimi norime jums priminti, kad Baisogalos kultūros centras, kolektyvai labai labai laukia jūsų. Tai norime, kad jūs praneštumėt savo artimiesiams, draugams, kaimynams, klasiokams, visą ką, kad jūs galite ateiti, nebijokite, tai nieko nekainuoja, bet jūs tikrai nuostabiai praleisite laiką ir kažko naujo išmoksite. Svarbiausia, tiesiog reikia turėti noro ir laiko. Ir daugiau viskas bus tvarkoje. Taigi, gerbėmiai, ponai ir ponios, antroji dalis. Pasižiūrėkime kolektyvus. Kokių turi kolektyvų Baisogalos kultūros centras? Galbūt prisiminsite. Aš manau, kad visi žinote, kokių kolektyvų yra, ar ne? Bet galbūt naujam sezonui, rudenio, visgi lietus ir panašiai. Galbūt sakysite, bet noriu nuo pirmadienio pamatyti. Gerai? Ir ar galime pradėti antrąją dalį? Taip, gerai. Taigi, užvoldas tegul atsidaro. Žoldas, mūsų žoldų vyras yra Simas, paplokite jam. Čia beveik galima taip. O, mes turime, gerai, mes turime kušetę ir krėslą, ar ne? Gerai, tai labai puiku, viskas su ko, žiūrėkite, šiek tiek, kad būtų kitaip, ar ne, galbūt kitaip, tikrai yra tekę matyti tokius pasikalbėjimus visokie, ar ne, tai aš šį vakarą pakalbinsiu meno vadovus. Šiek tiek labai keletas klausimų, galbūt jeigu domitės, tai galite rašyti klausimą man asmeniškai, anonimiškai, telefono numeris 860-7635 ir aš užduosiu irgi klausimą meno vadovui. Gerai, taigi, pradedam pasikalbėjimus. Gerai, aš manau, kad Jūratė jūsų šokiams ar... Gerai, tai pirmoji, matau, jau Jūratė. Negantrauju, pasikyvo plaimais. Jūratė Kuškevičienė. Taip, prašome įsitaisyti, kur jau jums tik patogiau, aš pasiimsiu. Mes kaip ir suplanavom klausimus, suderinam su jie, bet aš paruošiu, ne, jokau, neparuošiu, mikrofoną, reikia mums mikrofoną, taip, mikrofonas, taip. Tuoj įjungsim. Labas vakaras, Jūratė, dar kartelį. Taip, sveiki. Kaip jaučiamės? Įdomiai, ant kušėtės. Ant kušėtės paplokime, Jūratė. Jūratė, tikriausiai dažiau tenka būti ten, ar ne? Taip. Prie... pasakyti, kada leisi muziką ir visą kitą. Taip. Tai gerai, dainų šventė, kaip supratome, labai smagiai praėjo. Taip. Esu ir aš buvęs ten vieną kartą dainų šventė, tai labai puikiai prisimenu vieną mokyklą, čiužiniai, žodžiu, bemėgęs naktis, raudonom akim kažkaip taip, bet ta vienybė yra taip, ar ne? Gerai, tai Jūratė, kadangi jau vyksta mūsų atvirų durų diena, vakaras, ar ne, su kolektyvais, papasakai, kokių kolektyvų turite? Šiai dienai, tai ir jau eilę metų, ir nuo pat pradžių darbo buvo tie kolektyvai, tai kai kas gal įsinešė pataisų kažkokių, pasikeitė kažkas. Tai turime vaikų kolektyvus du, Trip Trap Kids ir Trip Trap Juniors. Turime Žolinėlio kolektyvą, kuris keičiasi kartas. Ir šiai dienai turime moterų šokių kolektyvą Raskila. Čia yra pats šviežiausias, ar ne tikriausiai Raskila? Taip, jam treti metai. Treti metai. Turime 75 šokėjus, nei daug, nei mažai. 75. Tai realiai, koks trečdalis Baisogalos, ar ne? Nu, ne, modestai. Jukau. Taip, gerai, Jūratė, o jums? Ar yra tekę, kada paskaičiuoti, taip pat vis tiek, kiek jau metų dirbate choreografiją? Šiaip, jeigu oficialiai, tai 35, o jeigu ne, tai 37. 37. Ir per tą laiką, ko gero, modestai, vat ko gero, trečdalis Baisogalos ir praėjo pro mano tą sceninį takelį, kokie 400-500 žmonių. Aš manau, čia pasipūklino, aš manau tikrai. Nu, bandžiau skaičiuoti, bet nu kažkur, bet nežinau, bet iš tikrųjų tikrai daug, todėl kad praktiškai kas antra šeima turbūt yra susijusi su šokiu, jeigu ne tėvai šoka, tai vaikai, jeigu ne vaikai, tai anūkai. Nu ir gal dar, ir močiutės sugrįž. Gerai, padarykime tokią. Gerai, kas yra susijęs su šokiais? Galite paploti? Nematom. Paploti, kad jau būtų. Tik tiek, aš pavau, kad čia... Ok, gerai. Daug metų, 35 metai, labai faina. Wow, įspūdingi skaičiai. O dabar sakykite, Jūratė, nuo širdžiai. Koks šokio stilius jums labiausiai imponuoja gyvenime?
Šiaip aišku, į leidžiantis gyvenimo saulėje nuo tų šiuolaikinių šokių pereinam į liaudies šokius daugiau. Galų gale tai ir tautos paveldas kultūrinis, kuris kažkaip pakilėjimą jaučia šiuo metu, būtent jis yra labai svarbus. Bet giliai širdyje man visada gyvena hip-hopas ir gatvės šokis. Wow! Hip-hopas ir gatvės šokis. Ir kartais jis išlenda, dar mes su vaikais kažką nuveiksim tam šokių stiliu, manau, dar žiūrint priekį, su vienais ar su kitais. O gal net ir su moterim, kas žino. Su moterim, raskilai, įsivaizduojate hip-hopo, wow! Kodėlgi ne? Kodėlgi ne, būtų labai labai faina. Gerai, tai dar vienas klausimėlis. 75 nariai. Ar dar laukiate naujų įsirašančių? Ar pakaks? Ne, kodėl laukiame? Iš tikrųjų, tai vaikai visada yra laukiami, nes nu, jie migruoja, jie išeina gal mokytis kitur iš Baisogalos ir nebegaliu sugrįžti repeticijas labai gaila. Dailės mokyklos tvarkarašiai, tai iš tikrųjų mes kažkaip norim tos, kurie trumpam išeina, paskui jie sugrįžta vėliau, kai susitvarko viskas, kažkas, kad ateitų jų vietą ir šoktų tiesiog. Tai mes laukiam, ypatingai berniukų laukiam. Berniukai? Pirmų, ketvirtų klasių berniukų laukiam, nes norėtumėm dainų šventėjai ruošti mažai naujai kolektyvą, kuri vyks 28 metais. Tai dar turim laiko. Bet labai laukiam. Ačiū Jonai, kuris atėjo, ačiū Danieliui, kuris jau atėjo ir mes turim 5 vaikinus. Laukiam dar. O Juratė, jeigu tai fantazuojam, ar ne, tai gerai, vaikinukai laukia jūsų Juratė, bet o jeigu ateina koks 15 brandaus amžiaus vyrų, sako, turite raskilą, ar ne, mes norime irgi. Tai modestai čia užbėgam į priekį, visa tai vyksta jau mano širdyje, aš jau šiandien kalbinausi Mintautą, Tomą Gerulį, dar mes skaičiavom, kada Briedelis yra eilėje, ir dar yra Justas, nu žodžiu, yra tiek buvusių šokėjų jau Baisogaloj, kad mes 4 poras pradėję susirinksim gal ir daugiau, taip kad viskas ateity į priekį. Puikiai, plojimai Juratė, ačiū Juratė, neišsenkančios kūrybos. Ačiū labai. Visa ko, ir dabar jau pasirodys scenoje. Taip, pasirodys scenoje Trip Trap Juniors, tai yra paaugliai, pasirodys mažieji, Aukštadvario Kenis sušoks ir, aišku, moteris, nes joms vieno šokio tai mažai. Per mažai. Taip, o jos, kadangi, nu jos yra tikrai neliežuvautojos, bet mes turim fainą šokį liežuvautojas, kurį visiems dovanos. Taip, tai plojimai, Juratė, ir aš manau, mes galime patraukti mūsų kušetę, ačiū Juratė, ir scenoje pasirodys, oi, kokie gražuoliai, pasirengę, gero žiūrėjimo. Į priekį, panešom į priekį, miriukai, pasikalbėjom, nes ar reikės Vilmą Malinauską pakalbinti, reikės dar, ne, reikia pakalbinti, jūsų plojimai. Thank you.
Mašiau, kaip faina, ar ne, publika? Tiesiog traukia tą šypsiną, traukia, tai pagaliau ruduo. Ir kaip faina yra, kai yra meno kolektyvai, kurie repetuoja, aš galbūt iš artisto pusės. Tu daug įdėti prakaito, repetuodamas, ateiti, derinti visą kitą ir tu atėjai tada į šią sceną pasipuošęs parodyti žiūrovui, ką tu repetavai mėnesių mėnesius. Ir ta akimirka katarsio, tai yra publikos ovacijos. Ir labai faina, kai žiūrovas negaili aplodismentų. Tai dar kartelį paplokime šokėjams. Smagu. Ir čia, matau, susistigavę armonikieriai jau užkulsė, ne? Tai gerbėmi armonikieriai, prašome, užimkite savo vietelės, viskas ramiai, tikrai. Vilimai, esminis klausimas. Kiek jau metų kolektyvus turite Baisogalos kultūros centre? Šešis... Šešiasdešimt. Šiaip šešiasdešimt. Iš kur tiek pas jūs maestro energijos? Ar teisingas yra posakas, kai myli darbą, tai laiko neskaičiuoji darbe? Maždaug taip, kai judi, tai ir gyveni. Tai judi ir gyveni. Susitirbus labai, tai susitirbus. Ar galima teikti, kad Vilimas Malinauskas yra darboholikas? Ne, viskas normaliai. Bet man reikia, kad jūs šiek tiek daugiau laiko praleidžiate kultūros centre, ar gali tai būti? Negu namie. Taip. Taip, ar ne? Taip. Gerai, Vilimai Malinauskai, esminis klausimas. Tarp jūsų yra, jūs sugebat sujungti pačius mažuliukus ir brandų jaunimą, galima tai pasakyti, ar ne? Kokia yra paslaptis? Dabar tų mažuliukų yra vis mažina. Bet jie auga su metais. Taip jau labai trūksta man. Trūksta. Trūksta, nes kolektyvas vėl sensta. Jau tie, kur kapeloj gruoja dabar vaikų kapelos muzikantai, jie pasiekė lygį ir jie dainavo, atsiprašau, važiavo į dainų šventę. Susaugusio kolektyvą jie čia įvėjo. Ir dabar, jeigu norint turėti, man trūksta muzikantų. Man reikia, kad mokintųsi fleitutį, matau, kad ateitų groti armonikom. Nes čia dabar jau ir armoniko matyt groja, iš kitur atvažiavę, jie dabar jau kitur gyvena, kiti gyvena net užsienyje daug muzikantų. Aha. Aš nebeturiu su kuo dirbti, man reikia vėl man jaunosios kartos, kad būtų tie piemenėliai, piemenys, bernai, mergas. Mergas, mergas. Kokio amžiaus maždaug reiktų, Vilimai? Nes čia vienas piemenukas laksto, toks vienas pusantrų gal metų, ar ne, toks labai eiklus, ar ne, tai per jaunas būtų, ar ne, o čia yra mergaičių irgi. Na, jis labai, jeigu labai eiklus, tai gal
Galima būtų, ar ne? Tai žodžiu, jaunimo, reikia jaunimo, ar ne? Taip. Vyresnioji karta, kurie jau nusistovėjusi Baisogaloje, jie viskas yra tvarkoje, reikia jaunimo. Taip, aš nepasiruošiau su orkestru pramoginės muzikos, kuris tada per Velykas grojam, per bažnyčią einam, kadangi du muzikontai vedantieji apsikovidavo, COVID-o susirgo, aš negalėjau to kolektyvą išstatyti. Ir dar du trubačiai, kurie buvo išmokyti triubą paruošti iki 5 metų mažu, išvažiavo į Klaipėdą gyventi. Ir aš dabar, man trūksta muzikantų, aš turiu tik saksofono grupę. Iš didelio orkestro, kur buvo 20 muzikantų, prieš 50 metų, liko tik tai 10. Tai baisu. Niekšai. Niekšai, galima taip pavadinti. Ir meilės, ir šūdai, iš važiuoju, iš Klaipėdą, ar ne? Tai pagalvojus, Vilma, ar ne? Jie, čia pačia baisu. Pagysti. Tai gerai, supratome. Tai žodžiu, dabar scenoje yra jūsų kolektyvas Armonikieriai. Taip? Taip. Ieškome jaunimo, jaunimas. Jeigu pažįstate jaunimą, jeigu sėdite čia, Vilimas Malinauskas laukia jūsų antrame aukšte. Taip, studijoje. Reikia ateiti, nebijoti ir su armonikom išmoksis, va kaip Olivija groja. Olivija. O daugybė muzikantų jau išėjo nebėra ir man dabar trūksta. Gerai. 10-12 muzikantų. Tai mes Vilimai skelbsime paiešką. Facebook grupėje ieškome jaunimo, tokio su flytutė, su armonika ir visą kitą. Taip, plojimai Vilimui Malinauskui ir scenoje Armonikieriai, kurie dovanoja jums kūrinėlį. Taigi, aš dabar norėčiau pakviesti dar vieną meno vadovę, Neringą Bernadickienę. Neringute, ar jūs girdite mane? O, plojimai, Neringą Bernadickienę. Prašome, kur tik jums patogiau, jau kaip ant karštosios kėdės. Nu, dėl mano, nu... Taip, labas vakaras. Balso nėra. Toj mūsų, toj
Bandom. Balso nėra. Vienas. Ar čia mano balso nėra? Ar aš jį palaukiu? Nu, nenuspaudžiu iki galo. Matot, kaip būtų? Ištikauja. Ištikauja, taip. Labai atsiprašau, bet visiškai netikėti, netyčia, taip galvosi. Taip. Neringa, kaip jaučiamės? Puikiai. Puikiai. Šiek tiek įsitempusi, ar ne? Yra lengviau dainuoti ir dirbti. Karšta, ne? Jo, teisingai karšta. Ai, čia ir manus, tu spurko ruošia. Taip, gerai, Neringa. Jeigu labai, labai, labai atvirai, kokių kolektyvų, tai yra, kokių narių labiausiai trūksta kokiam kolektyve? Ko gero visgi labiausiai trūksta, tai chore. Chore. Taip, nes choras nuo iki, bet aišku, tokia miestelė surinkti kokį 40 žmonių būtų kosmosas, bet būtų fantastika. Ir aišku, labai trūksta vyrų. Ar yra čia vyrų dainuojančių? Jeigu yra vyrų, paplokite. Tai mes labai jūsų laukiam pirmadieniais, trečiadieniais, 19 val. Kultūros centre, antram aukšte. Prašom prisijungti, nebijoti. Aišku, pradžioj bus sunku. Du vyrai pradėjo, bet mes tada mokėmės tokį labai gerą kūrinį. Gloria in excelsis. Ir jie sako, negana, kad nelietuviškai. Ir dar toks labai greitas tempas, tai jie sako, gal nuo ko nors paprasčiau pradėtume. Aha. Tai žodžiu, neišsigaskit, gali būti ir Gloria in excelsis. Gal tiesiog pradėkime, nebūtent nuo kažko liaudiško, ar ne, treputė, martelą, kažką tokio. O gerai, pažiūrėj, aš noriu, ne? Aš noriu, bet aš niekada nesu dainavęs, tarkime, čia įsivaizduokime, aš esu vardu Richardas, tarkime, ar ne? Tarkime. Labas vakaras, Richardai. Taip, ir sakau, labas vakaras, ne, aš jau laukiu, kol jūs baigsis jūsų repeticiją. Aš norėčiau jūsų chore dainuoti, bet aš niekada nedainavau. Ar vyksta kažkokia atranka, kažkaip tikrinat ten, kaip vyksta atranka? Įvairiais būdais. Kartais tiesiog paprašau kažką padainuoti, ką pats jaučia, ką galėtų padainuoti. Vis tiek yra kūrinių, kurių dainuoja, gal namie, gal duše, gal dar kažkur tai važiuojant automobilyje. Arba tiesiog duodu du gaidelį. Du gaidelį. Tiesiog du gaidelį. Prašom, padainuokite du gaidelį. Ai, aš... Ir aš pasakysiu, ar jūs priimsiu į chorą ar ne. Aišku, tai nėra galutinis sprendimas, reikia pabandyti. Aha. Nes kartais būna, kad dirbi vienas su vienu, ar ne. Aha. Ir dainuoji, gerai, viskas tvarkoji. Ateini, atsistoji į chorą ir klausais galvoju, ką man čia dabar reikia dainuoti, kurį balsą. Ar ten, kur tie, ar ten, nu žodžiu, pasimėti. Bet tai čia yra painiava visiškai. Ir yra labai sudėtinga, jo labai žinant, kad, pavyzdžiui, kultūros centre choras, ar ne, ir ateina visi mėgėjai, neprofesionalai, galbūt... Yra iš choro gal koks, nu, grubiai 10 žmonių, kurie kažkada galbūt muzikos mokykloje mokinosi, ar ten minimaliai pažįstantis natas. Daugiau visi kiti natų nepažįsta. Ir jie praižo rodiklės, praižo rožinę liniją, žalę liniją, pasižymi tęsti, tylėti. Nu, žodžiu, visokių tokių. Visokių niuansų. Taip, bet jie paskui puikiai dainuoja. Bet mes puikiai matėme, paplokime dar kartą choristams, na tikrai puikiai. Puikiai pasirodė ir chorinė muzika apskritai yra wow, kažkas tokio. Ir kaip jūs sakote, Neringa 40, jeigu būtų, tai čia iš vis būtų kosmosas. Svajonė kiekvieno vadovo, aišku, miestuose yra paprasčiau. Aha. Bet tokie miesteliai kaip mes, ir kai mes nuvažiam kažkur į kokį festivalį ir sako, jūs iš kur? Iš Baisogalos. Ir jūs turit chorą? Taip sako, o kiek pas jūs gyventojų? Nu, 7, gal 800, nu gal 2000 aplamai paėmus, nu tiesiog pagal spaciją. Aha. Bet vau, pavyzdžiui, bet jūs ar auginate kartas, ar ne? Nes mačiau, dabar jau chorai yra Modestas, ar ne? Jisai nuo mažų dienų... Modestas pas mane jau paskaičiavau, 7 metai dainuoja. 7 metai? Taip, jis buvo penktokas ir tada pradėjo lankyti taip kaip mažas berniukas. Ir aš jį užsiauginau ir jis dabar sėkmingai įsilėjo į choro gretas. Ir jis dabar yra 12-okas. 11-okas. 11-okas, tai dar metus turite rezervo. Ir čia yra tikriausiai, aš manau, kaip meno vadovui, tu lipini, ar ne? Lipini. Ir jau 10-oji, 11-oji klasė pradeda dėlioti, kas toliau, kur stos ir kur apsigyvens, ar ne? Ir jis... Būna, kad grįžta ir šiandien, bet buvo data. Aha. Kuri grįžo ir tas dainas mokėjo, dalyvau repeticijoje ir čia įsilėjo mūsų gretas. Fai, Beata, labai ačiū tau. Plojimai Beata, kurie irgi atvyko. Gerai, Neringa, ką mes šiandien pamatysime, kokius jūsų kolektyvus? Šiandien dar pamatysime mano mažasias mergaitės. Mhm. Netgi nelabai galiu sakyti, gal labai mažos, jos jau yra nuo 8 metų iki 11-12. Aha. Ir man labai smagu, kad prieš savaitę prie mūsų kolektyvo prisijungė dar 3 mergytės ir jos šiandien jau taip pat bus scenoje.
Bravo, plojimai. Taip, publika plojo. Taip, kad jeigu yra dar norinčių mergaičių, dainuojančių, nebijančių scenos, o jeigu ir vienas, po truputėlį tą baimę išvysim. Taip pat. O paskui dar šiandien pamatysite moterų vokalinį ansamblį. Nepilnam sastate, taip jau šiandien būsim, bet taip jau kaip jau būsim, taip jau. Ir dar duetukas. Ir duetas. Duetas, ar ne? Taip, ir duetas, jie labai jaudinasi. Jie pirmą kartą daina šitą dainą ir mes jam pradėjom mokytis tik prieš tą savaitę. Tai jeigu ką, biškį nepykim. Nepyksim, viskas rūko. Tai gerai, dabar klausytojai, ką reikia pranešti kaimynui, artimajam, pusbroliui, pusseserei ir panašiai. Ieškite vyrui chorą, reikia vyrų klausų. Moteris gali, taip. Ir moteris. Sopranai ir altai, visi reikia. Sopranai ir altai. Jeigu nežinote, ar jūs sopranas, tenoras bosas, ateinate pas Neringą. 5 minučių bėgės sužinosite, ar ne, kaip ir kraujo grupė, kokią kraujo priparmę, tai jau būtų, okei, gerai. Okei, jaunimo, dar ieškome? Jaunimas, nu, su jaunimu sudėtingai, kadangi, va, irgi jie 11-okai, mes dabar dirbam, jie išeina, nu, gerai, nu, jeigu kokie 8-okai. 8-okai, ne, tai būtų labai gerai. Tai dar šiek tiek. Berniukai, aišku, sudėtingiau, nes jiems turi ten... Mutacija, ar ne, balsų mutacija. Šiandien man. O, nieko tokio mes galime pabūti. Duojančiais balsais. Taigi, ponai ir ponios, Neringos Bernatickienės kolektyvai scenoje pasirodys mažosios, jau nebe mažosios. Ir apskritai, labai faina iš pavasaros grįžti. Ačiū Jums, Neringa, labai. Ir pastebėti, kaip vaikai auga. Ar Jūs prisimenat tuos laikus, kaip pavasaros atėjo 10 cm paaugęs? Ar ne? Tai vaikučius išlydėjo rodos pavasarį mano kolektyvų čia narius. Taip, ir dabar, oho. Kažkas per metus sugeba net 15 cm paaugti, ar ne? Taip, gerai, taigi plojimai, mergaitės jau čia ir tegyvuoja šitoje scenoje dainos ir muzika.
Kadangi matau, kad vyrai stumia mūsų fortepijoną, tai greičiausiai scenoje pasirodys Rasa Vaigauskaitė. Koncertmeisterė, ar ne? Tai ar galime pasinaudoti šitą progą? Rasa, mes kvietime, šaukime. Pavlokime koncertmeisterį Rasą Vaigauskaitę. Mes turime jums padėką, mes turime jums ir gėlių. Norime padėkoti. Sako, gražus darbus visada darome tyliai, ar ne? Tai ir mūsų miela Rasa, kuri visada yra tokia kukli, visada su gražiai šypsena. Ir mes iš tiesų čia Rasą matome taip, kaip daktarą įskauda. Kada Neringa repetuoja viena, matau, laksto viena. Ir tada pasižiūriu ir kur buvus, kur nebūs, atsiranda Rasa. Taigi, miela Rasa, nuoširdžiai dėkojam jums už tai, kad jūs prisidedate prie puikaus Baisogalos krašto žmonių meninio ugdymo. Ačiū Jums už tai, kad Jūs virpinate širdies stygas, skambindama puikiu instrumentu fortepijonu. Ačiū Jums už tai, kad Jūs papuošite mūsų meno kolektyvų meninę veiklą. Taigi, pati nuoširdžiausia Jums padėka yra nuo Radviliškio rajono savivaldybės mero, tai pagarsinsiu. Padėkos raštas Rasai Vaigauskaitei už Radviliškio krašto garsinimą, dainų švenčių tradicijų puoselėjimą ir dalyvavimą 2024 metų šimtmečio dainų šventėje, kad giria žaliuotų. Tai čia pasirašo meras su pačia didžiausia padėka jums. Na ir mes nuo Baisogalos kultūros centro, nuo visų kolegų. Ir tikrai nesuklysiu turbūt sakydama, nuo visų mūsų krašto žmonių, dėkojam Jums už Jūsų svarų indėlį į mūsų gražią kultūrą. Ačiū labai Rasai, ačiū. Negaliu dabar sakyti ačiū meno kolektyvam, todėl kad žinau, kad visi kažkur išsilakstė. Tai aš dar pasakysiu, vėliau ačiū ir padėkosiu. O dabar įteikiu padėkos raštą ir gėles mūsų koncertmeisteriai Rasai. Ir tikrai tikiu, kad Jūs paplosit. Nes mūsų mato ten tokias visokias visus tais
Pupčiukais, pupčiukais, šokiais, popiais. O šiandien parodom, kad mes turim ir kitą pusę. Laukit, laukit, esu grįžta.
Metais, dar koks 3 metus, gerai? Iš gerų paskatų, taip faina. Taigi, meno kolektyvai, tie, kurie galėjo, jau pasirodė. Dar mes turime Rolandą Sereiką, kuris dabar su Komoro vyrais, tikrai esate matę, girdėję, ar ne? Jie koncertuoja šiandien Šeduvoje. Būtkiškėje, Kurtuvėnuose, žodžiu, gastrolės. Senelio pieguldos, ar ne? Kažkur ten, nu šažiu, kažkur koncertuoja. Tai šažiu, Rolandas sakė, mes padarysime koncertą, teikite pas mus, paskelbsime viską Baisogalos kultūros centre, galėsite prisijungti prie jų, arba dar labai labai trūksta žmonių tradicinėje kapeloje, taip pas Rolandą, ar ne? Tai šažiu, jeigu esate, jaučiate muziką, kad jumise pulsuoja, tai užėkite pas Rolandą, ar pas kažkurį iš šitų kolektyvų, apsilankykite ir atminkite vieną dalyką. Gyvenkime kultūrą. Tai nieko jums nekainuoja, tik jūsų laikas. Bet, aš manau, meno vadovai tikrai pažada gerą laiką, gastrolės, šakočius, ar ne? Būna šakočių, ar ne? Šiandien viskas, žodžiu. Nesupratau, ką tai reiškia, bet kažkaip, ar ne? Žodžiu, kiekvienas savo rasite, ką paveikti. Taigi, mes baigėme mūsų antrąją dalį. Aš noriu nuoširdžiai pasidžiaugti, kad jūs buvote čia. Tikiuosi, neprailgo mūsų koncertas. Labai faina, kad sugrįžome į renginių autostradą, galima taip pasakyti. Labai labai visus noriu pakviesti. Sekmadienį prasideda mėgėjų teatro festivalis Vaidina kaimynai. Ir būtinai atvykite 15 valandą pradžia. Pasižiūrėsime, pasijuoksime, paverksime galbūt. Tai renginiai prasideda labai labai dar kartelį. Paplokime, padėkokime kolektyvams, visiems, kurie buvo čia. Meno vadovams, ačiū. Be jūsų, nei vienas kolektyvas negyvotų ir nebūtų tiek šventės. Ačiū visiems. Nuostabaus penktadienio norime padėkoti dar labai labai paplokime. Paplokime apšvietėjui, garsistui, Armandui Lazauskui, kuris yra čia. Tokio kokybiško garso dar Baisogalos kultūros centre tikriausiai nebuvo. Simui, Feliksui, Gintarui už kadrinį darbą. Dėkojame Mindaugui Butkui, mūsų šventės remėjui, kuris paskolino tam tikros įrangos, kad galėtų skambėti šis renginys. Nuostabus fotografams, operatoriams, kurie fiksuoja visą tai. Ačiū visiems. Gražaus penktadienio. Eikim švęsti. Ai ne, sekmadienį reikia švęsti, dėl šventai raštą, ne? Bet ir penktadienis bus gerai. Taigi, ačiū visiems, iki kitų kartų renginiuose.